Ką sveiki, chebrytė, su jumis Tautvilas ir turbūt galvojate, palaukit, bet jūs geri playtime esat. Taip, mes esam visur, mes esam dabar Berlyne, IFA, Innovations for All vadinas. Tai IFA yra 100 metų jubiliejus, už manęs matote pagrindinį įėjimą, čia yra pastatas Samsungo, tik tai Samsungo. Pačio IFA yra labai daug visko, tiek nuo buitinės technikos iki pačių gamintojų, ta prasme, ten sakykim kažkokių tam tikrų prekių, iki gamingo, visko pilna, ko tik tai, kaip sakant, ta širdis geidžia. Ir esam čia, nes buvom pakviesti, dėl to ir atvarėm, į Berlyną, pamatyti ir pažiūrėti, ką gali pasiūlyti kompanijos. Tai va, einam pažiūrėti, ką gero turi, nes girdėjau, kad MSI jūs yra. Judam. Kiek visko. Mes dabar bandom surasti pagal žemėlapį, kur eiti iki gamingo ir labai yra confusing, nes visas tas expo yra padalintas į 3 aukštus ir turi pagal lygius žiūrėti. Ir mes kaip pirmą kartą labai sudėtinga yra surasti ten, kur mes norime eiti ir iš tikrųjų pastatas, ar kaip čia pasakyti, pastatai yra tokio didumo, kad jos vos nejungia gatvės. Ir reikia eiti. Čia yra, dabar nežmoniški dydžiai tiesiog. Čia realiai šviečia, power supplies, realiai šviečia. Tai ką tik pamatėm Expert Fusion, karočią, insane vaizduškės. Insane. Čia ką, 3,5 sloto? 4 sloto vaizduškės. Ir pažiūrėk, motininės naujausias X830. Nuo Edge'o. Geras, kaip gerai atrodo. Pagaliau jie padarė taip, kaip darė Gigabaitas. Užpildė tipo viską. Ta PCB, tą visą plokštę, visą pilnai baltai padarė. Gerai atrodo. Labai clean. Kitą dizainą padarė šiek tiek. Aišku, yra tas ir carbon variantas, bet norisi paliesti. Esame prie Case Kingų ir jie čia turi apie 7 kompiuterius. Čia yra Fantixas. Žiūrėk, ir visi yra 14 kartos i5, TI Superis, PTF'as, Fantixo ventiliatoriai. Vengeance ramai, tvarkingai sudėtas. Šiaip visai neblogai, žiūrėk. Yra iš apačios šviečiantis. Ir didesnėse, matau, čia yra... tiesiog XT. O čia yra turbūt NV5. Jo, NV5. Ten turbūt NV7 bus arba NV9. Kažkur matyti ventiliatoriai? Kur yra ventiliatoriai, kažkur matyti? Kokio didumo. Pažiūrėk, kaip integruota yra kartu su dėžė integruoti ir ventiliatoriai. Tu tik matai tą tik tai spalvą, kur tai yra. Žiauriai gražiai. Ir jeigu aš neklystu, šitas stiklas yra visas vientisas. Tai čia žiauriai cool, visas vientisas yra. O čia turime watercoolintas su Cam 7 Ti-um ir 7800X3D. Aišku, nėra tie hard tubas, bet tikrai ne pigus variantas. Šita dėžė yra figiena, kad galas irgi yra visas uždengtas.
Ir labai tvarkingai atrodo. Jo, geras. Čia ventiliatorius. Kas čia per kuleris? Čia bus turbūt Apanexas turbūt. Čia šitų visų yra. Labai jau clean. Ir man atrodo, galim pažiūrėti, kaip atrodo Li Lamborghini keisas. Visam gražume Li Lamborghini keisas. Bliama, kaip gerai atrodo. Tai aišku, Cam 9, ROG Strixas. Čia žiūrėk, naujausia įdėjo šitą procesorių 9950X. Čia jau pilnai full spec out jau realiai. Žiauriai geras. Cable managementas pusiau padarytas. Įvertinti sutupą. Bet kompas aфиgenas. Kaip ten pasakė, kažkas daryta, Omantas kaip sakė, kažkas daryta, tipo, kažkas. Žiauriai geras. Dėžė dar geriau atrodo gyvai negu nuotraukose, kai dėjo Li. Ir dar plius dar visas water coolimas. Coolimas yra sudėtas, water coolinimas. Ir yra šitie, ne soft tubas. Tai čia jau yra jau high-end. Gaming kėdės. Tai ar visgi gaming kėdės skemas ar ne? Geras. Man šitas. O, geras. Ai, taip, čia matau, šita kompanija yra, kur sukūrė dėžę, kur ir tipo dėžės daro ir kasant tokias klaviatūras. Šitas labai geras. Labai stabiliai. O, aš žinau, kam patiktų šitas daiktas. Jau žinau. Ačiū toks mygtukas. O, geras. Koks fainas. Labai fainos klaviatūros. Labai. Smooth. Labai smooth. Tipo, Gravistar tokia kompanija, kur daro klaviatūros su tokiais ateivių tipo, vos ne, tipo technologijos, maždaug kažkas tokiu principu. Nu, pažiūrėk, kaip robotas vaikščinas. Geras. Sakau, pažiūrėjau, va šitą dizainas, pažiūrėjau. Kaip realiai, kaip iš filmo Alien. Realiai turbūt gali pasikelt šiek tiek. Manau, iš magnesium tai padaro? Koks klaikiai, žiauriai fainas. Esi matęs šitą kulerį, aš tai mačiau tik taip per, man atrodo, per CES. Čia yra Asuso naujas, man atrodo, kuleris, jeigu neklystu. Ai, ne Asuso. Asusas irgi išleido tokį, kur tipo eina per kampą. Ar lankstus? Pirmą kartą matau Corsairo stalą, gyvai, iš šiaip labai didelis. Visko turi. Ir čia gali kombinuoti kaip tik tai nori ir tu pažiūrėk, kaip clean gaunas. Aišku, čia labai daug šitų laidų, nes, va matai, čia yra sujungti kiekvienas peripherals ir tu gali jį išjungti arba įjungti, jeigu nori. Labai patogu. Čia gaunasi kaip USB extensionas. Tik tai turi savo tą funkciją, kad tu gali išjungti arba įjungti tą tam tikrą, nu, tipo, ten pelytę arba klaviatūrą arba to, pavyzdžiui, ring lightą.
Tai streaminimui tai labai yra gerai. Kitas įdomus dalykas, jeigu klausia, kodėl tiek laidų, kad chebra tiesiog nepavogtų. Aš jau žinau, kam patiktų vėl levandinė spalva. Oi, kokie faini. Tokie milky, tokie switchy, tokie. Bremba, čia žiauriai geri brandai. Geras, žiauriai geras. Pro daugelį custom klaviatūrų, dabar prieinam prie, sakyčiau, man širdžiai artimiausios tipo kompanijos, tai būtų Keychronos, nes aš būtent norėjau gauti va šitą va klaviatūrą, kuri realiai tiesiog yra ant stendo, tiesiog jau matosi, tai tik dėja jos nebuvo jau Lietuvoje. Mums reikėtų daugiau jų. Šis klaviatūros yra grinai tą, ką mes naudojam su laidu. O čia yra tokios pačios ir be laido. Afigienai. Žiauriai maloniai. Va čia šita prie Fractal dizaino šitos dėžės North tobulai atrodytų. Tobulai. Geras. Bet jos tokios labiau clean, jos nėra tokio labai išsišokančio dizaino. Jos tokios yra santūrios. Tai čia yra dar viena dėžė MSI'os su LCD's ekranu, turbūt. Touch, jo. Ir dual chamber dėžė. Ir pažiūrėk, kokie telpa speksai. Man įdomu. Čia tik neparašyta turbūt. Bet iš dydžio man atrodo arba Cam 9 arba Cam 8 Superis. Supremo. Bliamo, kai didumo eina savo. Kokie plati. O, čia dar yra padėti parašai, man atrodo. Tik dabar nepasakysiu, kieno. Aš nesakysiu, iš kur atėjo idėja, bet nebus tie, kurie paėmė iš CES Asuso prototipą. Aš nesakau, kad jie padarė, bet gal. Bet gerai. Krūtai atrodo, bet iš praktinės pusės, nors tu kofeinę atsisėdęs, ar tu tikrai strausi šitą daiktą? Nu tikrai ne. Tikrai ne. Bet šiaip tai prikolas. Mes apie šitos šnekėjom per naujienas, apie šitas dalis. Geras. Aiškiai, jie bent šiek tiek kažkokį pakeičia dizainą, nuojama tą ir padaro šiek tiek tą raudoną transparent. Gerai atrodo. Ir kontroleris specialus yra. Bet kontroleris tai nice. Gerai atrodo. Ir aišku, visą turi liniją jų. Kartu su dėže. Nes kuom yra kietai, grinai Asusas irgi panašiai išleido ir šitoj vietoj jis atsilenkia, tipo va šitoj vietoj. Tipo jį gali atlenkti, tipo lankstus, jeigu gerai prisimenu. Čia yra Cam, pažiūrėks dizainas. Čia dizainas daugiau kainuoja negu pati vaizdo plokštė turbūt padaryti. Ir aš tokios jeigu būtų tokiom pačiom spalvom ir jeigu būtų toks Cam 8 Superis,
tada būtų galima pagalvoti, būtent vertical dėti, nes vertical geriausiai atrodys. Priėjom dar vieną kompą, viskas MSI'aus, Lienly, ne, čia nėra Lienly. Lienly ventiliatoriai, fanai, o coolingas, irgi Galahad. Jie tiesiog uždėjo šitą, nes va šitoj vietoj tu gali nusukti ir pakeisti tipo galvutę. Tai tas žiauriai yra cool. Atrodo tas įspintukas, žiauriai geri speksai. Kemskinai superis, bet tikrai gražiai atrodo. Mes dabar esame Samsung Town'e. Aišku, dėl to, kad aš mėgstu Samsungą. Kameristas nemėgsta. Ką, turim Tesla ir čia tipo visas Expo būtent Samsungo yra padaryta kaip tipo miestas. Tipo yra gatvės išvedžiotos ir visa kita ir tiesiog ką, praeisime, pažiūrėsim, ką naujo turi Samsungas. Gerai atrodo, ne? Kada Apple'as išleis savo, ką? Šiaip tikrai geras dalykas. Tikrai, pavyzdžiui, patogiau yra negu, sakykime, mane, esi plaukikas ir patogiau yra plaukti turbūt tiesiog su žiedu negu su visu laikrodžiu ar dar kažko. Nu, aišku, kaip visada, Samsungo buitinė technika, šaldytuvai. Bet tikrai clean atrodo. Skalbenkė tikrai gerai atrodo. Niekad nepasakysi. Trūksite tai ko, ekrano OLEDinio? Kalbant apie ekranus. Einam prie jų teliko. Iš kur matytas žaidimas? Nemadėčiau vaizdų su šito. Oh my gosh, šitas Neo G9 mato, neprisimenu tiksliai pavadinimo, bet kem kažkiek ten šitų inčų tipo gaming monitorius. What the hell? Na, aišku, pilna dalykų susijusių su gamingu, ekranai. Aš tai dar nesu matęs, matolo. Gyvai. Tas 32 inčų turbūt, ne? Iš dydžio. Man įdomu, ar jis irgi taip pat klonas. Iš galo atrodo fantastiškai. Žiauriai gerai atrodo. Daug plonesnis negu LG arba tas pats Gigabaitas. Bet gerai atrodo. Gal bezels biškai gal per didelį, ne? Iš šonų, sakyčiau. Bet labai sophisticated. Jie visiškai pakeitė dizainą. Žiauriai clean. Noriu pagirti, Samsungą visur yra kompai sudėti ir nei vieno laido nesimato realiai. Viskas ant tiek tvarkingai yra padaryta.
Sony K projektorius. Pažiūrėk, kaip stiliovai atrodo. Primena tokį fractal design, tokį labai skandinaviško, labai tokios stilistikos. Praėjom visus stendus, praėjome Samsungą ką tik ir ties Samsungą turbūt ir užbaigsim. Noriu padėkoti visi mūsų partneriams, kurie mus pakvietė kartu pamatyti šitą renginį, susipažinti su daugelį kompanijų, pamatyti, ką Samsungas yra išleidęs, pamatyti gyvai tą žiedą ir buvo iš tikrųjų labai fun, prakaitavom labai daug nuėjom. Ir ką, Kibita, jeigu jums labai patiko, parašykite komentaruose, kas labiausiai patiko iš to, ką matėte. Uždėkite laiką, spauskite subscribe mygtuką ir susitiksime kitą kartą. Iki.